Prieš 2000 metų apaštalas Paulius kreipėsi į Korinto bažnyčios krikščionis tokiais žodžiais. Pirmas laiškas korintiečiams, trečias skyrius nuo pirmos iki trečios eilutės. Aš, broliai, te galėjau kalbėti jums ne kaip dvasio žmonėms, bet kaip kūno žmonėms, kaip kūdikiams Kristuje. Maitinau jūs pienu, o ne kietu maistu, kurio jūs dar negalėjote priimti. Deja, ir dabar negalite, nes esate kūniški. Kažin, o kokiais žodžiais apaštalas Paulius šiandien kreiptųsi į mus, į 21 amžiaus krikščionis? Kokie esame mes? Dvasiški? Ar tokie pat kūniški, kaip ir korintiečiai? Kuo skiriasi dvasinis žmogus nuo kūniško žmogaus? Ir kuo skiriasi dvasinis gyvenimo būdas nuo kūniško gyvenimo būdo? Apie visą tai aš ir kviečiu jūs dabar pamąstyti. Luko Evangelijos 24 skyriaus 49 eilutėje Jėzus prieš savo užžengimą į dangų pasakė savo mokiniams: Štai aš atsiųsiu jums, ką yra pažadėjęs mano tėvas. Jūs pasiliksite mieste, kol būsite apgaubti jėga. Šie mokiniai praleido su Jėzumi daugiau nei 3 metus. Kasdien jie matė, kaip jų mokytojas gyvena dvasinį gyvenimą, kaip bendrauja su žmonėmis, kaip jis su jais elgiasi. Jie galėjo užduoti jam pačius sudėtingiausius klausimus ir išsiaiškinti pačias kebliausias gyvenimo situacijas. Taigi jau kas, o jie, rodos, buvo pilnai pasiruošę tam, kad galėtų savarankiškai gyventi dvasinį gyvenimą bei nešti evangelijos žinią pasauliui. Bet Jėzus, kaip matome iš šių eilučių, sako jiems: Jums neužteks nei žinių, nei sumanumo, nei ryšto, tam, kad galėtumėte gyventi gyvenimą, priimtiną mano tėvui, nes jūs dar neturite jėgos iš aukštybės. Kitaip tariant, kol kas jūs turite tik žemišką jėgą. Tai yra įgimtus ir išlavintus sugebėjimus, nuostatas, įpročius, žinias įgytas savo pastangų dėka. Bet visa tai yra užkrėsta egoizmo bei savanaudiškumo, kuris ir griaus, kad ir kaip jūs besistengtumėte, visą jūsų darbą bei liudymą. Štai kodėl jums reikia visiškai kitokios jėgos. Jėgos, kuri nebūtų iškraipyta, sudarkyta nuo dėmės. Jėgos, kuri ateitų iš aukštybių, nuo pačio Dievo. Ir per ką Jėzus ruošiasi duoti šią jėgą mokiniams? Paskaitykime apaštalų darbų 1 skyriaus 8 eilutę. Bet kai ant jūsų nuženg šventoji dvasia, jūs gausite jos galybės, arba kitaip jėgos, ir tapsite mano liudytojais Jeruzalėje ir visoje Judėjoje bei Samarijoje ir ligi pat žemės pakraščių. Taigi Jėzus sako, kad pažadėtąją jėgą jūs gausite per šventąją dvasę. Ir kaip žinome iš apaštalų darbų 2 skyriaus, pirmieji mokiniai jie gavo sekminių dieną. O kaip su mumis? Kada, už ką ir kaip šventąją dvasę galime gauti mes? Atsakymai šį klausimą randame apaštalų darbų 2 skyriaus 38 ir 39 eilutėse. Petras jiems atsakė: Atsiverskite ir kiekvienas te pasikrikštie vardan Jėzaus Kristaus, kad jums būtų atleistos nuodėmės. Tada gausite šventosios dvasios dovaną. Juk jums skirtas pažadas, taip pat ir jūsų vaikams ir visiems toli esantiems, kuriuos tik pašauks Viešpats, mūsų Dievas. Ir taip, čia pasakyta, kad šventoji dvasia tai yra dovana, kurio žmogus negali nei užsidirbti, nei užsitarnauti, bet ji yra dovanojama Dievu kiekvienam, kuris atgailaus už savo nuodėmes, pripažins Jėzų savo asmeniniu gelbėtoju ir krikštysis į jo vardą. Taigi šventosios dvasios mes negalime gauti nei už Biblijos skaitymą, nei už maldas, nei už vaikščiojimą į bažnyčią, nei už labdaringus gerus darbus, nei už Dievo įstatymo laikymasi,
nes jį yra suteikiama žmogui ne už jo nuopelnus, bet kaip dovana, priemonė atsivertusiam žmogui pradėti gyventi visiškai naujo tipo gyvenimą. Petras sako, atsiverskite ir tada gausite ją dovanai. Šis graikiškas žodis metanoja, išverstas kaip atsiverskite, reiškia pradėkite galvoti naujai. Pakeiskite savo ankstesnes pažiūras naujomis. Kodėl? Nes su senom pažiūrom, su senu supratimu, jūs nepajėgsite gyventi dvasinio gyvenimo. Dievas žino, kad visi žmogaus troškimai, pastangos, motyvai, kad ir kokie geri jie neatrodytų, yra sutiršti nuodėmingos prigimties bei kūniškojo aš. O tai reiškia, kad žmogus savyje neturi nieko tokio, kas padėtų jam gyventi dvasinį gyvenimą. Štai kodėl Dievas ir yra pasiruošęs suteikti šventąją dvasę su visa jos galybė atgailaujančiam žmogui dovanai, o ne už jo pastangas pasitaisyti ar nuveikti kažką gero. Dažnai pasaulyje apie meniškus ar kultūrinį darbą dirbančių žmonės sakoma, kad čia yra labai dvasingi. Tačiau Jėzus Jono Evangelijos 14 skyriaus 16 ir 17 eilutėse sako, aš prašysiu tėvą ir jis duos jums kitą globėją, kuris liktų su jumis per amžius, tiesos dvasę, kurios pasaulis neįstengia priimti, nes jos nemato ir nepažįsta, o jūs ją pažįstate, nes ji yra pas jūs ir bus jumise. Taigi tik tada, kai žmogus priima išgelbėjimą ir tiki Jėzumi, jis gauna prieimą prie dvasinio gyvenimo. Todėl, kada žmonės pasaulyje sako apie kažką, kad šis yra dvasingas žmogus, tikrumoje galbūt kalba apie šio žmogaus meniškumą, jautrumą, lyriškumą, jausmingumą, bet jokių būdų ne apie tikrąjį dvasingumą, nes tikrasis dvasingumas įgyjamas tik po to, kai žmogus suvokia savo nuodėmingumą, atgailauja prieš Dievą, tiki Jėzumi ir priima šventosios dvasios dovaną, kuri ir padaro žmogų ir jo gyvenimą dvasingu. Nu, tas faktas, kad atsivertęs žmogus gavo šventosios dvasios dovaną, ar padaro jį ir jo gyvenimą automatiškai dvasingu? Ne, nepadaro. Kodėl? Nes šventoji dvasia yra tokia pati dovana, kaip ir išgelbėjimas, bei šventasis raštas, kuriomis jei žmogus nesinaudoja, jos tampa jam visiškai nieko vertomis. Štai pažvelkite. Daugelis krikščionių turi Biblijas, kurias pasima su savimi, kaip eina į bažnyčią. Ten jie jas atsiverčia, tose vietose, kur nurodo jiems pamokslaujantysis. Paskaito. Po to užverčia. Parsineša namo, padeda į lentyną ir visai savaitei apie ją užmiršta. Kai vėl ateina pamaldų metas, jie jas vėl pasima su savimi, nusineša į pamaldas ir vėl kiek pavarto ir vėl visai savaitei apie ją užmiršta. Ką duoda jiems ši dovana? Ogi absoliučiai nieko, nes taip gyvenantys žmonės tikrumoje ir nesinaudoja šią Dievo duotą jiems dovaną. Yra sakoma, kad Biblija yra dvasinio gyvenimo maistas. Ir jei mes taip maitintumėmės fiziniu maistu kaip dvasiniu, tai daugelis iš mūsų būtų panašus į sudžiuvusius skeletus, o kai kurie tikriausiai seniai jau būtų numirę iš bado. Taigi, jei Biblija yra dvasinio gyvenimo maistas, tai šventoji dvasia yra dvasinio gyvenimo energija, kurią jei žmogus nesinaudoja, nors jis ir yra atgimęs, nors ir lankosi bažnyčioje, bei laiko save Jėzaus pasiekėjų, jis vis tiek gyvena grinai kūnišką gyvenimą. O Dievas, kaip žinome laiške romiečiams 8 skyriuje 13 eilutėje, nedviprasmiškai sako, kad jei mes gyvename kūnišką, o ne dvasinį gyvenimą, tai galų gale vis tiek mirsime. Kad būtų aiškiau, kodėl pati šventosios dvasios dovana nepadaro mūsų dvasingais, pažvelkime į vieną palyginimą.
Įsivaizduokite, kad žmogus tai yra elektros lemputė, kuri pati iš savęs negali šviesti, nes neturi tam reikiamos energijos. Tuo tarpu šventoji dvasia, ji yra lygalingas elektros šaltinis, prie kurio, jei tik žmogus prisijungtų, tai galėtų apšviesti visą tūnantį tirštoje tamsoje pasaulį. Ir kuo pasaulis būtų tamsesnis, to ryškiau jį šviestų. Bet būtent tai, kad dauguma tikinčiųjų taip ir neprisijungia prie šio energijos šaltinio, jie taip ir pasilieka tūnoti toje pačioje tamsoje kaip ir pasaulis. Tik su tuo skirtumu, kad patys savo prisisega ryškią emblemą mes pasaulio šviesa arba mes pasaulio druska. Bet tikroji šviesa tai yra ta pasiaukojanti meilė, kantrumas, gerumas, nuoširdumas, atlaidumas. Jiems taip ir lieka nepažįstama. Čia verta pamastyti ir apie save, netiesa? Na gerai, o kas vyksta žmogaus gyvenime, kai jis naudojasi šią Dievo dovaną? Laiške Galatams, 5 skyriuje 22 eilutėje parašyta: dvasios vaisius yra meilė, džiaugsmas, ramybė, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė, romumas, susivaldymas. Tai yra tokiame žmoguje iš karto pasireiškia visi šie šventosios dvasios vaisiai. Ir jie pasireiškia žmoguje ne todėl, kad jis prideda pastangas šioms savybėms gauti, ne. Visos šios nuostabios savybės atsiranda žmoguje ne jo pastangų ir ne jo darbo dėka, bet todėl, kad jis leido Dievo dvasiai pilnai atsiskleisti savyje. Pastebėkite. Pasaulyje žmonės irgi turi visas šias puikias savybės, įvardintas kaip dvasios vaisiai. Sutikite, kad ir netikinti žmonės myli, džiaugiasi, kai jiems kas sekasi. Ir pasaulyje žmonės būna vienas kitam ištikimi, kantrus bei atlaidus, o kai nėra rūpešių, jie jaučiasi ir visiškai ramus. Tačiau atkreipkite dėmesį tai, kad visos šios savybės turi tiesioginę priklausomybę nuo aplinkybių arba nuo žmogaus pastangų jas įsigyti, ir visos jos visada yra laikinos. Tuo tarpu šventosios dvasios vaisiai nepriklauso nei nuo aplinkybių, nei nuo žmogaus pastangų ir yra pastovus. Kodėl? Nes šventam Dievui, kuris apsigyvena žmoguje ir kuriam žmogus leidžia pilnai valdyti jo gyvenimą, nereikia stengtis būti kantriu arba laukti, kol baigsis visos problemos, kad gauti ramybę. Nes Dievas savo esmėje jau yra meilė. Jis savo esybėje yra ramybė, kantrumas, gerumas ir taip toliau. Ir Dievas toks yra visuomet. Jis nesikeičia. Antras dalykas, kuris įvyksta žmogaus gyvenime atsidavusio šventosios dvasios vedimui, yra parašytas apaštalų darbų 1 skyriaus 8 eilutėje, kurią mes jau skaitėme. Tai yra žmogus liudija pasauliui apie Jėzaus meilę jam. Toks žmogus būna pilnas troškimo, neapsakomo noro visiems papasakoti apie tai, ką jis patyrė iš Dievo. Dažnai žmoguje, kuris ką tik atgimė iš aukšto ir dar nepasipriešino šventosios dvasios vedimui, mes galime pamatyti neapsakomą entuziazmą liudyti ir šlovinti Dievą. Taigi šį entuziazmą, uolumą, pažadina jame ne kas nors kitas, bet pati Dievo šventoji dvasia. Ir trečias dalykas, kuris pasireiškia žmoguje, kuris pasiduoda šventosios dvasios vedimui, yra aprašytas Jono Evangelijos 14 skyriaus 26 eilutėje. O globėjas, šventoji dvasia, jis išmokys jūs visko ir viską primins, ką esu jums pasakęs. Tai yra šventoji dvasia, asmeniškai mokins tokį žmogų. Ji visuomet perspės jį, kai jis norės elgtis netinkamai, primins, kaip elgėsi vienoje ar kitoje situacijoje Jėzus. Pastiprins, primins Dievo pažadus, kaip aplinkybės bus priešiškos, skatins aukotis ir augins žmoguje Dievo paveikslą. Taigi, jei jūs pasitikite Kristumi ir norite sužinoti, ar jūs naudojate šventosios dvasios dovaną,
Tai dabar sažiningai. Pažvelkite į savo gyvenimą ir paklauskite savęs, kiek šventosios dvasios vaisių pasireiškia jame. Užduokite savo klausimą, ar jumise vis dar kunkuliuoja noras liūdėti kitiems apie Jėzų? Ir ar girdite šventosios dvasios vedimą kasdieniniuose dalykuose? Pamastykite, labai rimtai pamastykite apie tai. O dabar aš noriu, kad mes pažvelgtume į tai, ką tai reiškia šventosios dvasios apsigyvenimas tikinčiajame. Kaip žinome, Biblija aiškiai moko, kad Dievas yra vienas. Bet tuo pat metu ji kalba net apie tris Dievo asmenybės. Tai Dievą Tėvą, Dievą Sūnų Jėzų Kristų ir Dievą Šventąją Dvasią. Kad būtų lengviau suvokti, aš pateiksiu nors ir labai netobulą, bet gana lengvai suvokiamą pavyzdį. Sakykime vanduo. Jis gali turėti net tris būsenas. Pirma kaip skystis, antra kaip kristalas ledas ir trečia kaip dujos garai. Taigi nors vanduo gali rastis trijose būsenose, bet jis vis tiek yra vanduo. Jo cheminė formulė H2O nesikeičia. Aišku, kaip jau minėjau, šis pavyzdys nėra pats geriausias apibūdinti triasmenį Dievą. Bet jis leidžia mums, nors truputį suvokti šią paslaptį, trys viename. Taigi tarp šių Dievo asmenybių vyrauja visiška tvarka ir harmonija. Visos šios trys asmenybės turi vieną tikslą – išgelbėti puolusi žmogų. Tėvas veikia kaip visko centras, sūnus kaip tarpininkas, o šventoji dvasia kaip vykdytoja. Dievas tėvas sutiko, kad sūnus Jėzus prisiimtų nuodėmingo žmogaus prigimtį, gyventų tarp žmonių šventą gyvenimą ir mirtų vietoj žmonių už jų padarytas nuodėmes, to suteikdamas jiems galimybę išsigelbėti ir gyventi kartu su juo amžinybėje. Dievas sūnus Jėzus Kristus sutiko dėl puolusio žmogaus palikti danguje jam priklausiusią šlovę, savo dieviškąją galią, kad taptų tokiu pat žmogumi, kokiu esame mes. Čia žemėje jis nugyveno tyrą, pilną meilės bei pasiaukojimo gyvenimą ir mirė už mūsų kaltes. Savo mirtimi jis išpirko mus nuo antrosios mirties, suteikė išgelbėjimą ir parodė mums, kaip reikia tikėti Dievu, atsiduoti šventosios dvasios vedimui, kad ir mes galėtume gyventi visiškai naują, nesuteptą nuodėmės gyvenimą. O Dievas šventoji dvasia padarė visą tai įmanomu. Tai per ją Jėzus buvo įkūnytas žmogiškoje prigimtyje. Tai ji pripildė Jėzų galios nepasiduoti savo kūniškai prigimčiai, bet gyventi šventą, nesuteptą gyvenimą. Ir tai jis suteikė jam jėgų paukoti save už nuodėmingą žmogų. Tarp kitko šventoji dvasia graikų kalboje yra vyriškos giminės atstovas, o ne moteriškos, kaip yra išversta mūsų lietuviškame Biblijos variante. Ir taip, mes pažvelgime tik į keletą dalykų, kuriuos daro visos trys Dievo asmenybės gelbėjant puolusį žmogų. Taigi sugrįžtant prie klausimo, ką reiškia šventosios dvasios apsigyvenimo žmoguje? Visų pirma tai, kad žmoguje per vieną iš Dievo asmenybių šventąją dvasę apsigyvena pats Dievas. Visoje savo pilnatvėje, visoje savo galybėje. Dar kitaip sakant, per šią dievišką asmenybę, mirtingame žmoguje atsiranda visiškai naujas jėgos bei gyvenimo šaltinis. Jono Evangelijos 16 skyriuje, nuo 5 iki 7 eilutės, Jėzus pasakė savo mokiniams: dabar aš išeinu pas tą, kuris mane yra siuntęs, ir niekas iš jūsų neklausia, kur tu eini. Kadangi jums tai pasakiau, liūdesys jūsų širdis užliejo. Bet sakau jums grįna tiesą, jums geriau, kad aš iškeliauju, nes jei neiškeliausiu, pas jūs neteis globėjas, o nukeliavęs aš jį jums atsiųsiu. Jėzus sako, jums bus geriau, jei aš išeisiu. Kodėl?
nes aš kaip žmogus negaliu būti kartu su jumis visur ir visą laiką. Bet kai aš išeisiu, aš sakau jums gryną tiesą. Tai yra, galbūt jums bus sunku to patikėti, bet patikėkite, tai yra gryna tiesa. Aš atsiųsiu jums vietoj savęs globėją, tai yra šventąją dvasę, kuri visuomet ir visur bus su jumis. Kada jums jos beprireiks, ji visuomet bus jumise. Visuomet bus pasiruošusi pagelbėti, sustiprinti ar paguosti. Ji visuomet suteiks jums trūkstamų žinių, jėgos, entuziazmo gyventi visiškai naują, šventą gyvenimą. Tai yra tikrai džiugi žinia kiekvienam atgimusiam žmogui suvokti, kad pats Dievas visoje savo pilnatvėje apsigyveno jame. Galbūt kam nors besiklausant dabar iškilo klausimas. Ar nuo to, kad Dievas apsigyvena žmoguje, žmogus pats netampa Dievu? Arba bent pusdieviu? Ne, jis tokiu netampa. Ir kas taip moko, tas nesuvokia šventojo rašto mokymo. Šventajai dvasiai apsigyvenus mumise, mes vis tiek liekame Dievo kūriniais. Tik su tuo skirtumu, kad mumise dabar kitaip nei kitose Dievo kūriniuose gyvena pats Dievas. Taigi ta pati šventoji dvasia, kuri nužengė ant pirmųjų mokinių, kuri gyveno apaštoluose Petre, Jone ir Pauliuje, apsigyvena ir kiekviename atgailaujančiame žmoguje, kuris tiki Dievu ir krikštijasi į Jėzų Kristų. Ar tai reiškia, kad mes galime šiandien per šią šventąją dvasę gyventi tokiu pat pilnavertį dvasinį gyvenimą, kokį gyveno ir pirmieji mokiniai bei pats Jėzus? Taip, mes tai galime. Ir ne tik galime, bet praktiškai ir turime gyventi tokį gyvenimą. Jei mes manome, kad šiandien mumise, kalbu apie atgimusius krikščionis, yra tik dalelė dieviškosios jėgos, mes klystame. Nes šventoji dvasia su visa savo galybe arba yra žmoguje, arba jos ten nėra iš vis. Ir jei ji yra, ji visuomet yra mumise. Ir kai mes miegame, ir kai dirbame, ir kai valgome, ir nesvarbu, ar mes esame linksmi, liūdni ar prislėgti, gerai elgiamės ar blogai, ji visą laiką randasi mumise ir yra pasiruošusi bendradarbiauti su mumis, mums pagelbėti, mūsų stiprinti, pamokyti ir paguosti. Tačiau tuo pat metu aš turiu pripažinti ir tą faktą, kad jei šiandien iš didžiosios dalies atgimusių krikščionių atimti šventąją dvasę, jie net nepajaustų, kad ką nors prarado. Štai atlikime kartu, kad ir nedidelį testą. Minutė susimastykite ir panalizuokite vakar pragyventą savo dieną. Pagalvokite, kiek kartų jūs girdėjote šventosios dvasios kvietimą ką nors nuveikti. Kiek kartų jūs klausėte jos patarimo prieš kur nors ruošdamasis eiti? Kiek kartų jums reikėjo jos pagalbos, jėgos, išminties prieš kažką nusprendžiant ar darant? Manau, kad daugelis turės pripažinti, kad nei karto arba labai retai. Didesnioji dalis krikščionių nesinaudoja šventosios dvasios pagalba, nesinaudoja jos jėga ir negyvena dvasinio gyvenimo dėl keletos priežasčių. Pirma, jie nors ir tiki, kad šventoji dvasia yra nebevalia jėga ir nebeformės vaiduoklis ar dujų debesėlis, nors ir protų suvokia, kad ji yra tikrumoje egzistuojanti viena iš Dievo asmenybių turinčių tik jai būdingą charakterį, savybės ir norus, tačiau priima ją greičiau tik kaip doktrininį mokymą, o ne kaip realiai gyvenančią juose asmenybę, su kuria galima kalbėtis, bendradarbiauti, kurią galima pradžiuginti arba nuliūdinti, kurios galima klausytis arba įžeidinėti, ką dažniausiai ir daro tikintieji dėl šitokio savo supratimo. Antras dalykas, kodėl krikščionis nesinaudoja šventosios dvasios jėga, yra tame,
kad jie nesuvokia, kam yra duota ši jėga ir kas tai per jėga. Nors tikintieji sako, kad jie nieko iš savęs negali, bet šis supratimas taip ir lieka tik teorijoje. Praktikojegi žmonės ir toliau bando gyventi krikščionišką gyvenimą savo kūniškomis pastangomis, nes nesuvokia skirtumo tarp dvasinio gyvenimo būdo ir kūniško gyvenimo būdo. Jie nesuvokia, kad darant rodos net ir gerus dalykus, juos galima daryti grinai kūniškai. Pavyzdžiui, krikščionis gali uoliai tyrinėti, skaityti Bibliją, ilgai ir atkakliai melstis, kažką sušelpti ar kažkam padėti. Ir visą tai jis gali daryti skatinamas ne šventosios dvasios, o savo kūniškumo. Kitaip tariant, skatinamas savo egoizmo, savimėlės ar savojo aš patenkinimo. Ir su tokiu uoliu krikščioniu dažnai būna be galo sunku susišnekėti, nes jis yra pilnas pamokančio tono, išdidumo, apkalbų, nesantaikos, pavydo ir taip toliau. Tai yra jame, yra pilna ne šventosios dvasios vaisių aprašytų laiške Galatams 5 skyriuje, bet kūno darbų. Mato 7 skyriuje, 21 eilutėje sakoma: ne kiekvienas, kuris man šaukia, viešpatė, viešpatė, įeis į dangaus karalystę, bet tik tas, kuris vykdo mano dangiškojo tėvo valią. O dievo valią žmogus gali vykdyti tik pilnai atsidavęs ir paklusęs šventosios dvasios vedimui. Todėl net geriausias mūsų supratimo poelgis, darbas, jei jis yra padarytas be šventosios dvasios vedimo, jis yra padarytas grinai kūniškai ir dievui todėl yra visiškai nepriimtinas. Trečias dalykas, kodėl krikščionis nesinaudoja šventosios dvasios dovana, yra tame, kad jie nesuvokia, ką šventoji dvasia daro neatgimusio, neįtikėjusio žmogaus gyvenime, ką jį daro atgimimo metu ir ką jį daro po atgimimo. Ir taip pat, ką turi iš savo pusės daryti žmogus ir ko jis neturi daryti šventosios dvasios atžvilgiu. Kitaip tariant, kaip vyksta žmogaus ir dievo bendradarbiavimas. Taigi dabar ir pažvelkime į tai, ką šventoji dvasia daro neatgimusio, neįtikėjusio žmogaus gyvenime. Pirmajame laiške korintiečiams, 2 skyriuje 14 eilutėje pasakyta: juslinis žmogus neprima to, kas ateina iš dievo dvasios. Jis tai laiko kvailiste ir nepajėgia suprasti, kad apie tuos dalykus reikia spręsti dvasiškai. Šios Biblijos eilutės sako, kad Evangelijos žinia, šventojo rašto tiesos sieliniam kūniškam žmogui, kad ir koks išsilavinęs, geras ar protingas jis bebūtų, yra visiškai nesuvokiamos ir nepriimtinos. Kodėl? Nes tai prieštarauja sielinio žmogaus prigimčiai ir supratimui. Jono Evangelijos 3 skyriuje yra aprašytas Jėzaus ir Nikodemo naktinis pokalbis. Šio pokalbio metu Jėzus pradeda kalbėti apie dvasinius dalykus sakydamas, kad žmogus, jei jis trokšta būti dangaus karalystės nariu, jis turi atgimti iš aukšto. Tuo tarpu Nikodemas, nors ir būdamas religingu, išsilavinusiu žmogumi, Jėzaus žodžių supranta grinai kūniškai. Jis klausia: kaip senu būdamas žmogus gali vėl gimti? Tai yra bando grinai žmogiškai svarstyti, kaip tas senukas gali vėl įsiropšti į motinos įščias, kad gimtų. Taigi praktiškai, be šventosios dvasios, sielinis žmogus, netgi būdamas religingu, negali Evangelijos tiesos tokios, kokia ji yra Jėzuje Kristuje, nei suprasti, nei pilnumoje priimti. Todėl šventoji dvasia tiesiogiai, arba pasitelkdama įvairias priemonės, šventąjį raštą, dvasinę literatūrą, bei atsidavusius jai žmonės, skatina sielinį, netikinti žmogų susimastyti apie tris dalykus, kurie yra jo supratime iškraipyti ir neteisingi.
apie visus šios tris dalykus yra parašyta Jono Evangelijos 16 skyriuje nuo 8 iki 11 eilutės. Jėzus čia sako, kad šventoji dvasia atėjusi parodys pasauliui, kaip šis klysta dėl nuodėmės, dėl teisumo ir dėl teismo. Dėl nuodėmės, kadangi netiki manimi, dėl teisumo, kadangi aš pas tėvą einu, o jūs manęs daugiau neberegėsite. Dėl teismo, kadangi šio pasaulio kunigaikštis jau nuteistas. Taigi pirma, ką daro šventoji dvasia, tai parodo netikintiems žmonėms, kaip šie klysta dėl nuodėmės. Tai yra atveria jiems tiesą, koks klaidingas yra jų supratimas apie nuodėmę. Pastebėkite, pasaulyje žmonės į nuodėmę žvelgia nerimtai. Jie ją sumenkina arba priima kaip kažką nekalto ar net malonaus. Pavyzdžiui, žmogus su pasididžiavimu gali pasakoti draugams, kaip jis prisigėrė, apmulkino ar pažemino kitą žmogų, kokiu nuotykiu patyrė nesantokiniuose santykiuose ir panašiai. Todėl šventoji dvasia, siekdama atverti žmogui tikrąją tiesą apie nuodėmę, nukreipė jo žvilgsnį į Golgotą, į tą vietą, kur kabo kraujuojantis Kristus. Ji parodo žmogui, kad Jėzus ten mirė ne už savo kaltes, bet už šio žmogaus nusikaltimus, už jo nuodėmes, kurias jis laiko tokiomis nereikšmingomis. Ir tuo pat metu duoda suvokti, kad bet kokia nuodėmė, net ir pati menkiausia žmogaus akimis vertinant, atneša galų gale tik skausmą ir mirtį. Ir jei žmogus šito taip ir nesuvoks, nesusimastys ir neatsiduos Jėzui, kuris sumokėjo savo gyvybę už jo šią nuodėmę, tai ateis diena, kai jam pačiam teks už ją atsakyti ir atkentėti. Tačiau sielinis žmogus, suvokęs, kas jo laukia už padarytas nuodėmes, neskuba jų išpažinti ar atgailauti, bet ieško būdų, kaip pateisinti save. Dažniausiai jis tokiais atvejais sako, bet juk aš darau ir daugybę gerų darbų. Pavyzdžiui, paukoju vargšams maisto ar pinigų, rūpinosi žmona vaikais, lankausi bažnyčioje ir panašiai. Kada žmogus tai bando save pateisinti, šventoji dvasia atveria žmogui antrąjį dalyką, kur šis klysta. Tai yra parodo tiesą apie žmogaus teisumą prieš Dievą. Izaijo knygos 64 skyriuje 6 eilutėje parašyta: visi mes tapome nešvarūs, mūsų darbai lyg suteršti skudurai. Šventasis raštas sako, kad mūsų gyvenimo būdas, mūsų darbai, netgi tie, kurie mūsų akimis atrodo labai geri, tikrumoje yra nešvarūs ir nieko verti, nes visi jie yra padaryti iš egoistinių paskatų ir savanaudiškų motyvų. Štai pavyzdžiui, muzikantas surengė labdaringą koncertą vaikų namams paremti. Žvelgiant iš žmogiškos pozicijos, jis rodos daro labai gerą darbą, paremė našlaičius. Tačiau tikrumoje jo motyvas yra ne pagalba vaikams, nes koncertui pasibaigus, kaip taisyklė, pasibaigia ir jo rūpestis vaikais. Bet tikroji šio koncerto surengimo priežastis yra asmeninė garbė, noras pasirodyti bei pasidaryti gerą nuomonę apie save. Arba kitas pavyzdys. Vyras kovo 8-osios proga parneša žmonai visą glėbį gėlių. Žmogiškai vertinant atrodo, va jie kaip jis ją myli. Tačiau pamačius giliau, jis per kitas dienas niekada jai tų gėlių neatneša. Niekada per daug nesistengia būti kantrus jos trūkumams ar silpnybėms. Retai kada iš jo beišgirsi malonų žodį. Ir tada kyla klausimas, tai kodėl jis tas gėles atnešė? Nes tai priimta. Juk reikia bent jau įvaizdį sudaryti, kad jis jai nėra jau visiškai abejingas. Ir šitokius saviapgaulio žaidimus, norėdami nors ko nors pasiteisinti savo vedmainišką ir egoistišką natūrą,
norėdami nors ko nors pasiteisinti prieš Dievą, žaidžia viso netikinčio pasaulio žmonės. Dar vienas iš būdų, kaip kūniškas žmogus bando save pateisinti prieš Dievą, yra jo bandymas palyginti savo gyvenimą su žmonėmis, kurie elgiasi dar blogiau nei jis. Toks žmogus paprastai sako apie save: aš šiaip jau, juk nesu pats blogiausias žmogus. Aš nieko nenužudžiau, iš žmonių aš nieko nepavogiau. Ir šiaip jau niekam gyventi netrukdau. Palyginus, kaip elgiasi kiti, tai aš jau tikrai nesu pats blogiausias. Tačiau ko verta yra tokia logika? Įsivaizduokite, kad gamykloje, kurioje gaminamos detalės, jų kokybė būtų tikrinama ne pagal standartinę, kokybišką detalę, bet pagal pačią prasčiausią. Tai yra, tikrinant būtų laikomasi nuostatos, kad visos detalės, kurios yra geresnės už pačią blogiausią, yra geros. Kas įvyktų greitų laikų su šia gamykla? Manau, visi sutiksite, ji bankrutuotų. Todėl ir šventoji dvasia parodo netikinčiam žmogui tikruosius standartus, su kuriais jis turėtų palyginti savo gyvenimą, ir šie standartai tai yra Dievo įstatymas ir Jėzaus gyvenimo būdas. Kodėl būtent Dievo įstatymas? Todėl, kad per jį parašyta laiške romiečiams 3 skyriuje 20 eilutėje yra atpažįstama nuodėmė. O kodėl Jėzaus gyvenimo būdas? Todėl, kad jis vienintelis iš žmonių pragyveno gyvenimą taip, kaip priklauso, tai yra nei karto nenusidėjo, dėl ko mirtis jo ir negalėjo įveikti. Taigi, kada žmogus palygina savo elgseną, mintis, darbus, gyvenimo siekius su Jėzaus elgsena, jis taiga suvokia, kaip jis klydo manydamas, kad jo teisumas, paremtas jo paties gerais darbais, bei tuo, kad jis yra geresnis už blogiausius, yra kažko vertas. Toks žmogus tada te gali pasakyti apie save, kaip parašyta Izaijo knygos 1 skyriaus 6 eilutėje: nuo kojų padų iki viršugalvio neturiu sveikos vietos. Taigi, kai žmogus per šventosios dvasios apreiškimą susimasto apie tai, kad jo nuodėmė neša jam amžiną mirtį ir jis neturi kuo savęs pateisinti, jis būna pasiruošęs išgirsti, kaip jis klydo, ir dėl trečio dalyko, tai yra dėl teismo. Ką žmonės pasaulyje mano apie Dievo teismą? Kaip taisyklė, daugumas stengiasi apie tai iš vis nemastyti, arba ramina save mintimi, kad Dievo teismo nebus. Na, o jei ir bus, tai Dievas supras, kodėl jam teko taip nevykusiai vienu ar kitu atveju pasielgti. Ir todėl tikriausiai, kaip nors išteisint. Bet Biblija sako labai aiškiai, Jono Evangelijos 3 skyriaus 18 eilutėje: kas Jėzumi tiki, tas nebus pasmerktas, o kas netiki, jau yra nuteistas už tai, kad netiki Dievo viengimio sūnaus. Kodėl šventasis raštas sako, kad žmogus netikintis Jėzumi yra jau pasmerktas mirčiai? Nes jis turi savyje nuodėmingą prigimtį, kurią paveldėjo iš savo protėvių Adomo ir Ievos. Šie pirmieji žmonės savo pasirinkimu labiau pasitikėti Šėtono tiesa nei Dievo žodžiais prarado amžinai gyvenimą, dėl ko visi jų palikuonis, nepriklausomai nuo savo elgesio, gyvenimo būdo ar įsitikinimų, miršta. Tarp kitko, štai kodėl dar būdami motinos įsčiose miršta vaikai, kurie dar net neturėjo galimybės padaryti kažką blogo. Taigi šventoji dvasia, atverdama žmogui teisingą Dievo teismo suvokimą, paskatina šį padaryti pasirinkimą arba pasilikti savo nuodėmingoje prigimtyje ir kartu su šio pasaulio kunigaišiu Šėtonu žūti, arba, pasinaudojus Dievo pasiūlytų jam išgelbėjimo planu per tikėjimą į Jėzų Kristų, gauti nuodėmių atleidimą bei visiškai naują prigimtį amžinam gyvenimui. Ir šį pasirinkimą turi padaryti kiekvienas iš mūsų. Ir taip, apibendrinkime visus tos tris dalykus, kuriuos daro šventoji dvasia netikinčio žmogaus gyvenime. Pirma, jį įtikina sielinį žmogų
kad bet kokia nuodėmė, tai yra bet koks nusikaltimas prieš Dievą, atneš jam galų gale tik mirtį. Ir tai tikrai įvyks, jei šis pasiliks be Jėzaus. Tai yra, jei jis taip tikėjimu ir nepriims tos aukos, kurią atnešė Jėzus ant kryžiaus už jo padarytas nuodėmes. Bet jeigu žmogus tikėjimu priims šią auką, tai jis gaus nuodėmių atleidimą. Antra. Šventoji dvasia parodo sieliniam žmogui, kad gauti nuodėmių atleidimą yra maža, kadangi visi jo veiksmai, norai, siekiai bei motyvai yra suvaržyti nuodėmės jėgos, o tai reiškia, kad jis vėl ir vėl atsiduos nuodėmiai, dėl ko nepajėgs toliau gyventi švento gyvenimo. Todėl vienintelis būdas, kaip jis gali pakeisti savo gyvenimo būdą, tai priimti ir Jėzaus teisumą. Tai yra, nukryžiuoti kartu su Jėzumi savo senąjį aš ir prisikelti kartu su Jėzumi naujam gyvenimui. Kitaip tariant, priėmus Jėzaus gyvenimo būdą, gauti laisvę nuo nuodėmingos jėgos. Ir trečia, ji atveria sieliniam žmogui, kad visa žmonija priėmė iš pirmųjų žmonių paklususių šetono išvedžiojimams nuodėmingą prigimtį. Dėl ko yra nuteista kartu su jo pražučiai? Todėl tas žmogus, kuris pasilieka su savo sena prigimtimi, tas tikrai eina į amžinąją pražutį ugnies ežere. Ir tai šventoji dvasia sako ne tam, kad įbaugintų žmogų, bet kad perspėtų apie tai, kas neišvengiamai įvyks, ir kad žmogus, kol nevėlu, priimtų tą išgelbėjimo galimybę, kurią paruošė jam Dievas per savo sūnaus Jėzaus mirtį ir prisikėlimą. Todėl tas žmogus, kuris tuo patikės ir priims šią išgelbėjimo dovaną, tas gaus jau dabar naują prigimtį, o senoji bus sunaikinta antrojo Jėzaus atėjimo į žemę metu. Jėzus atėjo šią žemę, kad sunaikintų šėtono valdžią, ir tai jis daro, atpirkdamas žmogų nuo nuodėmės kaltės, nuo nuodėmės jėgos ir nuo nuodėmingos prigimties. Žmogui iš savo pusės tai reikia visą tai tikėjimu priimti. O dabar pažvelkime į tai, kas įvyksta žmogaus gyvenime, kai šis atsisuka į Dievą, atgailauja ir įtiki, kad Jėzus savo mirtimi ant kryžiaus pilnai sumokėjo už visas jo nuodėmes. Tokiame žmoguje šventoji dvasia iš karto atlieka 5 dalykus. Pirmo laiško korintiečiams, 3 skyriuje 16 eilutėje pasakyta: argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventikla ir jumise gyvena Dievo dvasia? Taigi pirma, ką iš karto padaro šventoji dvasia atgailaujančiame žmoguje, tai ji visoje savo dieviškoje pilnatvėje apsigyvena jame. Ir šis įvykis gali tapti tikra palaima žmogui, jei tik jis tinkamai toliau bendradarbiauja su šventaja dvasia. Apie tai, kaip vyksta bendradarbiavimas, mes dar pakalbėsime vėliau. Dalykas, ką daro šventoji dvasia įtikėjusioje gyvenime, yra parašytas laiško Titui 3 skyriuje 4 ir 5 eilutėse. Bet kai pasirodė mūsų gelbėtojo Dievo gerumas ir meilė žmonėms, jis išgelbėjo mūsų šventosios dvasios atgimdančių ir atnaujinančių nuplovimu. Ne dėl mūsų atliktų teisumo darbų, bet iš savo gailestingumo. Taigi po to, kai šventoji dvasia nužengia ant žmogaus, šis gauna naują prigimtį, naują gyvenimą iš aukštybės. Dievo žodis sako, kad nuo šios akimirkos žmogus, kuris iki šiol buvo miręs nuodėmėse, dabar atgimsta naujam, atnaujintam gyvenimui. Žmogus, kuris buvo iki šiol Dievo priešas, dabar tapo Dievo vaiku. Žmogus, kuris ėjo plačiu, vedančiu į mirtį keliu, nuo šiol užengė ant siauro, erškėčiais nusėto ir akmenuoto tako, vedančio į gyvenimą. Žmogus, kuris buvo gyvas pasauliui, dabar nuo šio momento tapo jam nukryžiuotas. Taigi žmoguje įvyksta esminis jo pažiūrų, vertybių ir tikslų pasikeitimas.
Šis atgimimo stebuklas vyksta ne metais, ne mėnesiais ir ne savaitėmis, bet akimirksniu. Atgimimo procesas nepriklauso nei nuo žmogaus pastangų kažką pakeisti savo gyvenime, nei nuo jo veiksmų siekiant padaryti kažką gero. Tai yra grinai šventosios dvasios dovana žmogui – naujas gyvenimas viešpatyje. Atgimimo stebuklas paprastai būna lydimas gilaus išgyvenimo, viso savo gyvenimo permastymo. Žmogus taiga aiškiai suvokia savo netyrumą ir Dievo šventumą. Jis pamato, kokie egoistiški, savanaudiški yra visi jo norai, motyvai bei poelgiai. Ir tuo pat metu, koks mylintis ir gailestingas jo atžvilgiu yra Dievas. Kartais šios išgyvenimus gali lydėti įvairių jausmų amplūdis. Kartais tų jausmų nebūna. Apie tai šventasis raštas mums nieko nesako. Bet atgimęs žmogus gali tiksliai apie save paliudyti, kad su juo tada ir tada įvyko kažkas nepaprasto. Nes kaip parašyta laiške romiečiams 8 skyriuje, 16 eilutėje, pati šventoji dvasia pradeda liudyti tokio žmogaus dvasiai apie šį įvykį, kad jis nuo šiol yra Dievo vaikas. Ir tai yra nesavitaigos ar fantazijos vaisius, bet realus šventosios dvasios veiksmas žmoguje, kuris pasaulio žmonėms, aišku, yra visiškai nesuprantamas ir nepriimtinas, nors šį atgimimo stebuklą jau daugiau kaip 2000 metų patiria milijonai įtikėjusių žmonių visame pasaulyje. Trečias dalykas, ką daro šventoji dvasia, yra parašyta laiško Efeziečiams 1 skyriuje, 13 ir 14 eilutėse. Jame ir jūs, išgirdę tiesos žodį, savo išgelbimo evangeliją ir įtikėję juo, esate paženklinti, užantspauduoti pažadėtąją šventąją dvasę, kuri yra mūsų paveldėjimo laidas, kol bus atpirkta jo nuosavybė, jo didybė šloviai. Taigi čia pasakyta, kad pats Dievas mūsų žanspauduoja šventąją dvasę. Ką tai reiškia? Kada pašte kažkas siunčia siuntinį ir jį užanspauduoja antspaudu, tai tuo užtvirtina, kad šio antspaudo niekas negali nuimti išskyrus tą, kuriam yra adresuota šis siuntinys. Taigi ir Dievas mūsų žanspauduoja šventąją dvasę, tuo garantuodamas mums, kad šio antspaudo niekas negalės nuimti išskyrus Jėzų, jo šlovingojo antrojo atėjimo metu, kada tikintieji jau veidas į veidą susitiks su savo gelbėtoju Jėzumi, kad per amžius pasiliktų su juo, jo tėvo karalystėje. Žinote, šitonas taip pat turi savo antspaudą. Pamenate, kada Jėzus radosi kape, jis pabandė per Romos imperijos valdžią užantspauduoti šio antspaudu Jėzaus kapą amžiams. Bet kas atsitiko su šiuo antspaudu? Dievas jį sulaužė, nes jis yra pajėgus sulaužyti bet kokį antspaudą. Tuo tarpu Dievo antspaudo niekas nėra pajėgus sulaužyti, nes šis antspaudas yra šventoji dvasia, tai yra pats Dievas. Kitai žodžiai tariant, pats Dievas garantuoja savimi, kad iš jo rankų įtikėjusio žmogaus niekas negali išplėšti. Aišku, prie šito mums nereikėtų užmiršti ir žodžių, užrašytų antroje metraščių knygoje, 15 skyriuje, antroje eilutėje, kur sakoma: bet jeigu jūs paliksite viešpatį, tai jis paliks jūs. Šios eilutės primena mums, kad Dievas žmogui prievartos nedaro. Todėl net ir įtikėjusiam žmogui visada yra paliekama pasirinkimo laisvė, kuri leidžia jam, jei jis pats to panori, atsisakyti šventosios dvasios dovanos ir tuo tada atsisakyti viso to gero, kad Dievas jam buvo pažadėjęs. Todėl, broliai ir seserys Jėzuje, aš maldauju jūsų. Nepleiskite viešpatės patys, kad jam netektų apleisti jūsų. Atminkite, Dievo dvasia, nepriklausomai nuo jūsų poelgių, niekada jūsų neapleis. Bet tuo pat metu ir niekada nelaikys jūsų per prievartą prie savęs. Ketvirtas dalykas, ką daro šventoji dvasia išgelbėjimo momentu,
yra aprašytas 1 Korintiečiams laiške 12 skyriuje 13 eilutėje. Mes visi buvome pakrikštyti vienoje dvasioje, kad sudarytume vieną kūną. Visi – žydai ir graikai, ir vergai ir laisvėji – visi buvome pagirdyti viena dvasia. Taigi mes dėka šventosios dvasios tampame Jėzaus kūno, Jėzaus bažnyčios nariais. Ir mes pradedame priklausyti Jėzaus bažnyčiai ne todėl, kad mus po krikšto įrašė kažkokios žemiškos, konfesinės bažnyčios sąrašus, bet dėka šventosios dvasios, kuri apsigyvena įtikėjusiame žmoguje. Taigi tikrumoje visus tikinčiuosius vienyje ne bendra doktrina ir ne vienas mokymas, bet šventoji dvasia gyvenanti juose. Ir jei tikintieji tik tinkamai bendradarbiautų su šventaja dvasia ir jai paklustų, tai jie galų gale prieitų ir prie vieningo mokymo ir prie vienos minties. Bet būtent tai, kad jie savo supratimą stato aukščiau Dievo supratimo ir priešinasi šventajai dvasiai, jie šiandien yra susiskaldę į šimtus konfesinių bažnyčių ir denominacijų. Todėl ne visi kažkokios vienos konfesijos vardinės bažnyčios nariai yra Jėzaus kūno nariai, ir ne visi Jėzaus bažnyčiai priklausantis tikintieji randasi būtent toje konfesinėje bažnyčioje, kuriai priklausote jūs. Apie tai verta pamastyti, ar netiesa? O dabar norėčiau užduoti jums klausimą. Kaip jūs manote, o kaip yra su nepaklusniu krikščioniu? Ar jis yra priimtas į Jėzaus kūną? Ar jis priklauso Dievo šeimai? Mes dažnai žvelgdami tokius tikinčiuosius, kurie geria, paleistuvauja, apkalbinėja, ginčiasi, ar yra pasipūtę, galvojame, kad jie yra to neverti. Ir tai yra tiesa. Jie iš tikrųjų yra to neverti. Bet geriau pagalvojus, mes visi esame to neverti. Ir todėl jie visgi priklauso krikščioniškai bažnyčiai ir yra Dievų laikomi Jėzaus kūno nariais. Tačiau nuolatos, pasilikdami nepaklusniais Dievui, jie galų gale gali taip užkėtinti savo širdis, kad patys save atskirs nuo Dievo šeimos. Dievas, kaip jau minėjau, nieko per prievartą nelaiko, nors ir daro viską. Viską, ką tik gali iš savo pusės, kad jo vaikas jaustųsi mylimas, suprastas ir kad būtų išgelbėtas. Bet jei žmogus palieka Dievą, tai Dievas nesipriešina šiam jo pasirinkimui. Penktas dalykas, ką daro šventoji dvasia įtikėjusio žmogaus gyvenime, yra aprašytas 1 laiške Korintiečiams 12 skyriuje nuo 1 iki 11 eilutės. Keletą iš tų eilučių aš rinktinai perskaitysiu. Broliai, aš noriu, kad jūs nebūtumėt neišmana apie dvasinės dovanas. Esama skirtingų malonės dovanų, tačiau ta pati dvasia kiekvienam suteikia dvasios apraišką bendram labui. Ir visa tai veikia ta pati dvasia, kuri dalyja kiekvienam atskirai, kaip jai patinka. Taigi šventoji dvasia dar duoda atgimusiam žmogui įvairias dvasines dovanas. Tarp kitko, čia nereikėtų maišyti šventosios dvasios dovanų su žmogaus įgimtais bei išlavintais sugebėjimais ar talentais. Tai nėra vienas ir tas pats dalykas. Žmogaus įgimti ir išlavinti sugebėjimai tai didžiaja dalimi yra grinai žmogaus pastangų ir jo darbo rezultato vaisius. Tuo tarpu šventosios dvasios dovana, sugebėjimas ar talentas yra išskirtinai šventosios dvasios veiklos rezultatas, atsivėręs įtikėjusiame ir atsidavusiame jos vedimui žmoguje. Įgimtus ir išlavintus sugebėjimus netikinti žmogus dažniausiai naudoja savo savanaudiškų tikslų siekimui. Aišku, pridengdamas tai įvairiomis gražiomis formomis. Tuo tarpu šventosios dvasios dovanos atgimusiame žmoguje yra naudojamas tik altruistiškai tarnystei žmonėms, evangelijos skelbimui ir Dievo pagarbinimui. Dažnai tikintieji sako, kad jie taip ir nežino, kokiomis dvasinėmis dovanomis jos apdovanojo šventoji dvasia. Kartais jie nuoširdžiai bando suvokti, atrasti savyje tos talentus, sugebėjimus, bet jie taip ir lieka jiems paslaptingais ir nepanaudotais.
Kodėl taip yra? Dalykas tas, kad apie šias dovanas mes iš tikro galime nieko nežinoti tol, kol nepradėsime bendradarbiauti su šventaja dvasia. Tai yra, mes pavyzdžiui galime nežinoti, turime mes svetingumo dovaną savyje ar neturime. Bet jei šventoji dvasia mus paskatina priimti kažkokį žmogų pas save į namus pernakvoti, pavalgyti ar nusiprausti, tai yra paskatina patarnauti šiam žmogui meilėje, be jokių ten savanaudiškų motyvų, ir mes nesipriešindami šiam dvasios kvietimui paklūstame, tai mumise iš karto pradeda reikšti šį svetingumo dovana, kuri iki šiol mūsų gyvenimo momento galbūt niekuomet dar nebuvo pasireiškusi. Kartais aš girdžiu, kaip tikintieji sako, pas mane tai jau tikrai nėra svetingumo dovanos, todėl aš pas save žmonių niekada nekviesiu. Tai gali būti tiesa. Bet gali būti ir taip, kad šis tikintysis neprima žmonių ne todėl, kad jis neturi svetingumo dovanos, bet paprasčiausiai todėl, kad jis niekada nenori paklusti šventosios dvasios vedimui. Tai yra kiekvienas sykė, kai šventoji dvasia šį tikintį jį pradeda skatinti, kviesti pasirūpinti žmogumi, jis jai atsako, ne, ši mintis, kuri dabar nuskambėjo mano galvoje, man yra nepriimtina, ir todėl aš nenoriu apie tai nieko girdėti. Aš geriau, Dieve, pasimelsiu šį žmogų, ar paukosiu jam pinigėlį, bet pasikviesti jį į namus, ne, apie tai negali būti nei kalbos. Ši mintis, aš manau, atsitiktinai užklydo į mano galvą, ji tikrai negali būti nuo tavęs, Dieve. Taigi taip elgdamasi su Dievo dvasia, šis tikintysis pats po truputį atsisako visų dvasios dovanų. O tada dar stebisi, kodėl šventoji dvasia nepasireiškia jame, jokiomis dvasinėmis dovanomis. Mes kartais sakome, Dieve, mes taip trokštame, kad tu kuo greičiau išlietum vėlyvą lietų ant savo bažnyčios ir pradėtum tą galingą šventosios dvasios veikimą mumise. Mes taip norime, kad pagaliau visas pasaulis išvysto, kaip pergalingai, su jėga yra nešama geroji evangelijos žinia. Bet tai, kad tos jėgos vis dar nėra mumise, matyt mums liudija apie tai, kad mes per mažai to prašome. Mums reikia daugiau ir uoliau prašyti, visiems kartu susirinkti ir melstis, ir tada mes tikrai tą pažadėtąją Dievo dvasios jėgą gausime. Bet tai yra saviapgaulė. Nes jei mes nuolatos ignoruosime šventosios dvasios kvietimus ir paskatinimus, tai melsimės mes ar nesimelsime, prašysime jos jėgos ir dovanų ar neprašysime, jų tikrai negausime. Nes Dievas nors ir pažadėjo duoti tikintiesiems dvasios neribodamas, bet žmogus jos gali priimti savo gyvenimą tik tiek, kiek jis pats to nori ir leidžia. Todėl niekada nereikia manyti, kad nuo širdžiomis maldomis, rašto tyrinėjimu ar gausiomis aukomis mes galime kompensuoti nepaklusnumą Dievo vedimui. Neapsigaudinėkite savęs, tai melas. Jei mes iš tikrųjų norime vėlyvoje lietaus, tai turime nustoti priešintis Dievo valiai. Laiške Hebrajams, 4 skyriuje 15 eilutėje, apie tai yra labai aiškiai parašyta. Šiandien, kada išgirsite jo, tai yra šventosios dvasios balsą, tai yra kada jį kvies jūs kažką padaryti, neužkietinkite savo širdžių, nesipriešinkite jos vedimui, bet ką padarykite? Atsiduokite šiam vedimui, pakluskite ir padarykite tai, ką jūs kviečia padaryti šventoji dvasia. Ir niekada nesakykite, kad ji jums nekalba, ar jūs jos negirdite. Nes ji kalba, ir jūs galite ją girdėti, jei tik norite girdėti tai, ką ji kalba. Ir ar žinote, kas įvyks, kada jūs paklusite šventosios dvasios vedimui? Jumise ne tik, kad atsivers dvasinės dovanos, bet jumise jų vis daugės. Jūs naudosite šiomis dovanomis su didžiu entuziazmu ir džiaugsmu. O visi aplinkiniai matys, kad jumise šiuose dalykuose, kuriuose jūs atsidavėte šventosios dvasios vedimui, nėra lygių. Todėl kviečiu jūs visus, atsiduokite šventosios dvasios kvietimams, kad praktiškai pradėtumėte tarnauti žmonėms ir Dievui. Ir jūs pamatysite, kokių nuostabių dalykų ji padarys jūsų gyvenime.
ir kada jūs patirsite šį neapsakomą džiaugsmą, ramybę ir pakilimą, aš esu tikras, jūs panorėsite dar ir dar daugiau išgyventi tokių patyrimų ir jūs auksite, o savo entuziazmu ir olumu bei pasišventimu užkrėsite kitus. Jūs nuoširdžiai galėsite sušaukti taip, kaip sušuko apaštalas Paulius. Sekite manimi, kaip aš seku Jėzumi. Ir jūs galėsite taip sakyti, nes jumise realiai gyvens ir veiks ta pati dvasia, kuri veikia Pauliuje. Argi jūs šito nenorėtumėte? Jei norėtumėte, tai nebedelskite. Pradėkite taip gyventi jau nuo šios akimirkos, nes jūs galite taip gyventi. Ir taip mes peržvelgėme visus šios penkis dalykus, kuriuos daro šventoji dvasia išgelbėjimo momentu žmoguje. Po to, kai šis palyginė savo gyvenimą su Jėzaus gyvenimu, suvokia, kokios savanaudiškos, kerštingos yra jo mintis, kokie egoistiški ir pikti yra jo tikslai bei motyvai. Ir tuo pat metu, koks gailestingas, atlaidus ir geras yra Dievas, kuris jį tokį, išdidų, nuodėmingą, vis tiek myli, jo rūpinasi ir vis kviečia pas save. Tik tokiame stovyje esančiame žmoguje, kada jis visiškai yra nusivylęs savimi ir žavisi Dievo gerumu ir gali apsigyventi šventoji dvasia visoje savo dieviškoje galybėje. Ir kai tik žmogus išpažįsta savo nuodėmes, atgailauja ir pasikviečia į savo gyvenimą Jėzų, šis iš karto, nedelsdamas duoda žmogui šią šventąją dvasę, kuri ir pasireiškia jame savo vaisiais bei dovanomis. Bet kas dažniausiai atsitinka vėliau su šiuo įtikėjusiu žmogumi? Kodėl šventosios dvasios vaisiai, meilė, kantrumas, džiaugsmas, staiga išblėsta? Kur jie dingsta? Kodėl evangelijos skelbimas pasidaro toks neužtikrintas ir apsiblausęs? Kodėl tiesos, kurios taip jaudino pradžioje, po truputį tampa tikinčiajam kasdieniškomis ir nebedžiuginančiomis? Kodėl jis vėl grįžta prie savo senų įpročių silpnybių, kur dingsta jėga gyventi šventą, priimtina Dievui gyvenimą? Dalykas tas, kad žmogus atėjęs pas Dievą, nesąmoningai iš pasaulio atsineša jau suformuotą supratimą, kaip jis turi elgtis, kaip privalo mąstyti ir ką jis turi daryti, kad jam sektųsi gyvenime. Štai pamąstykime kartu. Tam, kad išlaikyčiau egzaminus mokykloje, kas privalėjo mokytis, kas turėjo sėdėti valandų valandas prie vadovėlių ir buvo atsakingas už egzamino galutinį rezultatą. Tai aš privalėjau mokytis, tai aš sėdėjau prie knygų, tai aš buvau atsakingas už įvertinimus, kuriuos gavau. O kas nusprendė, kad man reikia būto, kas turėjo užsidirbti ir sutaupyti tam pinigus? Tai aš nusprendžiau. Tai aš užsidirbau, tai aš sutaupiau, tai aš turėjau kažko atsisakyti, kad tai įsigyčiau. Visa tai yra mano darbo, mano pastangų, mano sugebėjimų ir norų vaisius. Ir taip yra visose gyvenimo srityse. Taigi atėjęs pas Dievo žmogus masto lygiai taip pat. Jis galvoja, kad jei jis nori turėti pasisekimą dvasiniame gyvenime, tai jis privalo pats kuo daugiau ir uoliau dirbti ties savo charakterio tobulinimu, kad jam sektųsi. Taigi jis ir griebėsi, uoliai tyrinėti šventąjį raštą, lankosi bažnyčioje, nuoširdžiai dalyvauja šventoje vakarienėje, gėda giesmes, eina misionieriauti, kruopščiai ir atsakingai atlieka savo bažnytinės pareigas, kovoja su nuodėmėmis ir mano, kad darosi vis geresnis ir geresnis. Bet vieną dieną jo gyvenime pasitaiko situacija, kurios jis visai nesitikėjo. Ir staiga jis padaro tai, ko šlykštisi. Tai, kas yra visiškai priešinga jo norams, siekiams ir supratimui. Tada jis dar ir dar kartą bando tai ištaisyti. Bet ir vėl viskas išlysta iš po jo kontrolės. Taigi su tokiu supratimu gyvenantis krikščionis, kuris tiki, kad sėkmė dvasinio gyvenimo priklauso tik nuo jo paties, gali taip gyventi priklausomai nuo jo valios stiprumo ištisus mėnesius, metus ir ne dešimtmečius, kol galų gale jis galutinai nusivelia savimi, savo pastangomis
Ir tada jis arba palieka Dievą sakydamas, kad jis taip ir negavo tos pažadėtos dievų jėgos, arba ties pas Dievą sako, aš negaliu gyventi dvasinio gyvenimo tokio, kokio tu reikalauji iš manęs. Ir tada jis arba susitaiko su tokia samprata, kad jis negali ir gyvena grinai apeiginį krikščionišką gyvenimą, arba vėl ir vėl skaito laiško romiečiams 6, 7, 8 skyrius, laiško galatams 3, 5 skyrius, kol staiga suvokia, kad jis bandė padaryti tai, ką gali padaryti tik šventoji dvasia gyvenanti jame. Laiške galatams, 3 skyriuje 3 eilutėje parašyta. Nejaugi jūs tokie neprotingi, kad pradėję dvasia, dabar užbaigsite kūnu. Kitai žodžiai šios eilutės sako, nejaugi jūs, kurie atgailavote ir gavote dabar šventąją dvasę, esate tokie neprotingi, kad manote galėsite gyventi dvasinį gyvenimą toliau, be šventosios dvasios. Nejaugi jūs pamanėte, kad jūsų kūniškumas, tai yra jūsų senasis aš, jūsų egoistiški siekiai, norai, savanaudiški motyvai ir egocentriškos mintis, staiga po atgimimo tapo geresnėmis? Tai melas. Kas jūs tuo apgavo? Jūsų kūniškumas, jūsų senasis aš, nei per nago juodimą nepatapo geresniu. Jis negali tapti geresniu, todėl niekada netikėkite tais, kurie jums sako, kad po atgimimo jūsų žmogiška prigimtis esanti jumise nors truputį tapo geresnė. Ne, ji liko tokia pat bjauri ir šlikšti. Ir ji yra priešinga Dievo įstatymui ir jo dvasiai. Ir atminkite, ji visada šiame gyvenime, lygi pat paskutinio jūsų atodusio, sieks valdyti jūsų gyvenimą ir trauks jūs į nuodėmę. Laiške Galatams, 5 skyriuje, 16 ir 17 eilutėse parašyta. Gyvenkite dvasia ir jūs nepasiduosite kūno geismams. Mat kūno geismai priešingi dvasiai, o dvasios kūnui. Jie vienas kitam priešingi, todėl jūs ir nedarote, kaip norėtumėte. Kaip jau minėjau anksčiau, net gimusiame, sielinėme žmoguje yra tik sena, užkrėsta nuodėmės kūniškoji prigimtis, dėl ko šis sielinis netikinti žmogus yra visiškai nepajėgus gyventi švento, dvasinio gyvenimo. Tuo tarpu atgimusiame žmoguje atsiranda dar viena, kitokio tipo prigimtis, tai prigimtis iš aukštybės, nuo šventosios dvasios, kuri yra visiškai priešinga kūniškai prigimčiai. Taigi šios dvi prigimtis tikinčiajame pradeda kovoti tarpusavyje. Ir jei atgimę žmogus bando gyventi šventą gyvenimą, kovoja su nuodėme remdamasis tik savo supratimu, savo priemonėm, nepasiduodama šventajai dvasiai, tai jis tokiu elgesiu vėl pasiduoda savo kūniškai prigimčiai, savo egoistiškam aš, kuris anksčiau ar vėliau vėl jį priveda prie nusidėjimo. Taigi paslaptis to, kaip krikščionis gali gyventi pergalingą dvasinį gyvenimą, nepasiduodant kūno geismams, tai yra nedarant nuodėmių, yra gana paprasta. Jam reikia gyventi šį gyvenimą ne pačiam, tai yra ne pačiam nusprendžiant ką, kaip ir kada daryti, bet gyventi nuolatos pasidavo šventosios dvasios vedimui, kuri ir mokins jį, primindama šventojo rašto tiesas, nurodydama ką ir kada daryti, ko siekti, kaip ir kokiomis priemonėmis tai atlikti. Ir čia jau tada ne žmogus bus atsakingas už galutinį rezultatą, bet pati Dievo dvasia. O rezultatas bus toks, kaip jau skaitėme, kad tikintysis nepasiduos kūno geismams. Kodėl? Nes jis negali jiems pasiduoti, kadangi yra pasidavęs šventajai dvasiai, kuri neleis jo kūniškumui valdyti jo. Tik tada, kai žmogus nustoja pasitikėti savimi ir pilnai atsiduoda Dievo dvasios vedimui, jis tampa pajėgus gyventi gyvenimą tokį, kokį gyveno apaštalai Paulius, Petras, Jokūbas ir pats Jėzus. Bet ar tai reiškia, kad kada žmogus atsiduo šventosios dvasios vedimui, jame išnyks kūno geismai, įgėdžiai, silpnybės ir ambicijos? Ne.
tol, kol nebus pašalinta senoji žmogaus prigimtis, o ji bus pašalinta tik antrojo Kristaus ateimo metu, tol kūniški geismai neišnyks. Ir todėl, kai tik krikščionis nebegyvens dvasia, tai yra nepasiduos jos vedimui, jis iš karto vėl bus užvaldytas savo kūniškumo, kuris nedelsdamas patrauks jį nuodėmin. Tad ko reikia, kad tikintysis nuolatos gyventų dvasia ir nepasiduotų kūno geismams? Jis turi išmokti bendradarbiauti su šventaja dvasia, o tam jam reikia nuolatos bendrauti su ja ir turėti tarpusavyje gerus, draugiškus santykius. Kaip to pasiekti? Yra trys sąlygos, iš kurių dvi nurodo, ko žmogus neturi daryti šventosios dvasios atžvilgiu, ir trečioji sąlyga nurodo, ką žmogus turi daryti jos atžvilgiu. Taigi pirmoji sąlyga, kaip palaikyti pastoviai gerus santykius su šventaja dvasia, yra užrašyta laiško Efeziečiams 4 skyriaus 30 eilutėje, kur sakoma: neliūdinkite, neįžeidinėkite šventosios dvasios. Kaip tikinti žmogus įžeidžia šventąją dvasią? Tai vyksta tada, kai šventoji dvasia aiškiai atveria žmogui kažkokią neteisybę, blogį ar nuodėmę esančią jame, ir prašo ją pašalinti. Bet jis atsisako tai padaryti, ignoruodamas jos kvietimą. Kada žmogus praignoruoja šventąją dvasią, jis to parodo jai, kad jo ši nuodėmė, įgeidis ar ambicija yra jam svarbesnė už šventosios dvasios nuomonę gyvenančią jame, dėl ko jis ją įžeidžia bei sugadina su ją gerus tarpusavio santykius. O kada santykiai sugriauti, netvarkingi, šventoji dvasia negali kalbėti apie nieką kitą, kaip tik apie šią nuodėmę, kuri atsirado tarp jų. O tai reiškia, kad tol, kol nebus pašalinta ši nuodėmė, tol geri santykiai nebus atstatyti. O vadinasi, ir apie tolesnį bendradarbiavimą negali būti jokios kalbos. Mes jau kalbėjome, kad šventoji dvasia yra asmenybė, turinti tik jai savitą charakterį, norus, jausmus, siekius, ir jį gali pasirinkti, daryti ar nedaryti vienus ar kitus dalykus. Todėl jei šventoji dvasia yra įžeista žmogaus, kuriame ji gyvena, tai ji atideda vykdymą dalykų, kuriuos iki šiol ruošiasi jame padaryti sakydama: pirma, atstatyk gerus santykius su manimi, tada aš vėl bendradarbiausiu su tavimi. Tai yra žmogus, gali ir toliau kalbėti su ja. Bendravimo kanalas visada yra atviras. Bet dvasios vaisiai, jėga, dovanos, jos yra suteikiamos tikinčiajam tik tuomet, kai šis turi gerus santykius su ja. Taigi šventoji dvasia, kuri niekada nepalieka įžeidimo vietos, vėl ir vėl kviečia šį žmogų sugrįžti ir kovoti su atsiradusia tarp jų nuodėme, kad ši būtų pašalinta. Tačiau jei žmogus vis tiek ignoruoja jos kvietimą, tai po kurio laiko tarp jų atsiranda visas kalnas įvairiausių nuodėmių, nesutarimų, dėl ko jis iš vis nebegirdi jos balso, nesužkėtino savo širdį ir užkimšo savo ausis. Įsivaizduokite tokią situaciją. Pavyzdžiui, motina atkalbinėja savo vyresnėje dukrą neiti naktinių šokius į diskoteką, sakydama, kad ten dukros gali laukti aibė įvairiausių problemų ir nemalonumų. Tai ir įvairūs narkotikai, ir girti vyrai nepažabotom aistrom, ir pavydžios konkurentės pasiruošusios nagais ginti savo partnerius. Bet dukra, nenorėdama priimti motinos nuomonės, stengiasi įrodyti šiai, kad ji klysta, sakydama: ai, mama, visos merginos ten eina ir nieko ten baisaus neatsitinka. Bet motina atkakliai ir kantriai tęsia atkalbinėti dukrą, primindama nelaimingus atsitikimus, įvykusius su jos draugėmis ar kitomis merginomis. Tada dukra, kurios noras eiti naktinius pasilinksminimus yra stipresnis nei motinos nuomonė, pasišiaušia. Balsas ir tonas palaipsniui keičiasi, stiprėja, ir ji pati nepajunta, kai pradeda su pykčiu bei pagieža šaukti ant motinos, įžeidinėti ją,
liepdama šiai užsikimšti, užsičiaupti ir nesikišti jos asmeninį gyvenimą. Ir ką tada gali padaryti motina? Ogi nieko, nes dukro širdis užkėtinta, ausės apkurtusios, o tarpusavio santykiai sugadinti. Taigi kažkas panašaus įvyksta ir su mumis, kada mes priešginiaujame šventajai dvasiai. Nors ji ir nori toliau bendradarbiauti su mumis, bet jei mes iš savo pusės nenorime jos klausyti, tai prievarta ji to ir neverčia mūsų daryti. Ir tada prašome mes Dievo jėgos ar kokių palaimų, ar stengiamės mes daryti kažką gero iš savo pusės, ar laikomės kažkokių krikščioniškų doktrinų, ar aukojame pinigus. Visa tai yra visiškai tuščia ir nesvarbu, kadangi visa tai negali nei kompensuoti, nei atstatyti mūsų sugadintų santykių su šventaja dvasia. Nes šiuos santykius gali atstatyti tik pašalintas įžeidimas. Todėl jei jūs norite bendradarbiauti su šventaja dvasia ir gauti iš jos jėgos gyventi ateityje tyrą nesuteptą nuodėmės gyvenimą, bei būti pripildytais jos vaisiais bei dovanomis, tai pirma, ką jūs turite padaryti, tai nemanyti savo širdyje, kad nuo rytojaus aš daugiau neįžeidinėsiu Dievo dvasios, klausysiu jos, o jei kada ko įskaudinsiu, tai būtinai tai ištaisysiu. Neapsigaudinėkite savęs, taip jums nieko nesigaus. Pirma, ką jūs turite padaryti, tai nepasiryžti eiti į priekį, bet sąžiningai atsigręžti atgal. Pažvelgti savo praeitį ir paklausti tos, kurią jūs įskaudinote. Kas mus skiria? Kur? Kada ir kuo aš tave įžeidžiau? O po to klausytis, ką šventoji dvasia jums pasakys? Aišku, jūs galite pasakyti, aš nenoriu apie tai nieko girdėti, nenoriu apie tai galvoti, nes tai per daug asmeniškas, skausminga ir nemalonu man yra. Ne jau negalima tiesiog visko užmiršti ir pradėti iš naujo. Ne, negalima, nes už jūsų pečių randasi visa krūva neišpažintų nuodėmių, o tos krūvos kitoje pusėje randasi nuliūdusi ir įžeista Dievo dvasia, su kuria jei jūs nesusitaikysite, jūs niekada, girdite, niekada negalėsite gyventi gyvenimo pilno dieviškos meilės, vidinės ramybės ir nenutrūkstamo džiaugsmo. Antrame laiške Timotiejui, antrame skyriuje, nuo 19 iki 21 eilutės yra parašyta: te atsitraukia nuo neteisybės kiekvienas, kuris garbina viešpatės vardą. Dideliuose namuose esti ne tik auksinių ir sidabrinių indų, bet ir medinių bei molinių. Pirmieji vartojami garbingiems reikalams, antrieji – negarbingiems. Kas apsivalys nuo ydų, atkreipkite dėmesį šios žodžius. Tik tas, kas apsivalys nuo savo ydų, nuo savo nuodėmių ir aistrų, tik tas ir bus indas skirtas garbei, pašventintas, tinkamas valdovui, pasiruošęs kiekvienam geram darbui. Taigi kokiu indu viešpatės namuose norite būti jūs? Aišku, kad auksiniu, tinkamu valdovui, tai yra šventajai dvasiai, kad ši galėtų jūs naudoti kiekvienam geram darbui. Ir šventoji dvasia būtent taip ir nori jūs naudoti. Ji nori apiberti jūs palaimomis ir padaryti jūsų gyvenimą pilnaverčiu. Ir jei jūs norite tokio gyvenimo, tai aš kviečiu jūs. Jau dabar, šią akimirką, kada klausotės šios kasetės, paprašykite šventosios dvasios, kad jie jums atvertų, kokia nuodėmė jūs skiria. Ir jūs iš karto išgirsite jos balsą. Aš nežinau, ką jie atvers konkrečiai jums. Galbūt tai bus kažkoks įvykis iš jūsų praeities. Galbūt kažkoks žmogus ar poelgis. Nesipriešinkite dvasiai. Klausykitės jos toliau. Gal jie atkreips jūsų dėmesį tai, kaip jūs elgiatės namuose, su tėvais, su savo sutuoktiniu ar vaikais. Gal parodys jums į tai, ką jūs žiūrite per televizorių. Gal primins tai,
apie ką ir kaip kalbate, kokias mintis savyje nešiojate, kaip leidžiate laiką, pinigus, kaip tarnaujate Dievui. Gal primint žmogų, kurį jūs įskaudinote ir vis dar neatsiprašėte jo. O galbūt atbulai primint žmogų, kuris jūs įskaudino, o jūs vis dar negalite jam atleisti. Gal tai bus jūsų apetitas ar seksualinis netyrumas. Nebėkite nuo šio jūsų sielos apnuoginimo, nuo šio Dievo apreiškimo jums, bet priimkite jį. Taigi, kada jūs išgirsite keletą dalykų, kuriuos jums atvers pats Dievas, išsirinkite iš jų vieną, tą, kuris jums yra pats skausmingiausias ir sunkiausiai ištaisomas, ir pradėkite kovą būtent nuo jo. Nepradėkite nuo lengviausio dalyko, su kuriuo jūs manote lengviausiai susidorosite, nes patikėkite manim, jums nieko nesigaus. Imkitės to, kas jums atrodo yra sunkiausiai pataisoma, ir pradėkite kovą būtent su tuo. Nes kai jūs nugalėsite šią savo baimę, tai tikrai žinosite ir patikėsite, kad galite įveikti ir visas kitas savo baimės, kurios jūs kausto. Taigi, kada jūs pašalinsite viską, ką šventoji dvasia dabar atvers jums, po kurio laiko jūs vėl paklauskite jos, kame aš dar tave nuliūdinau, ir tada vėl tai šalinkite, kol tarp jūsų neliks nieko, kas jūs skiria. Ir tik tada, atminkite, tik tada, kai jūsų santykiai bus galutinai atstatyti ir draugiški, jūs galėsite žengti su šventaja dvasia tolesnius pergalės žingsnius. Jūs galėsite naudotis jos jėga, vaisiais ir dovanomis. Antroji sąlyga, kaip išlaikyti gerus santykius su šventaja dvasia, yra užrašyta pirmajame laiške tesalonikiečiams, 5 skyriuje 19 eilutėje. Čia pasakyta, negesinkite dvasios. Tai yra, jei Jėzaus dvasia, lyg ugnis įsižiebė jumise, aiškiai skatindama kažką nuveikti dėl kitų ar dėl Dievo, pavyzdžiui, skatina jūs pravesti bažnyčioje pamokėlę, ar išklausyti kažkokio plepaus žmogaus, ar tiesiog išplauti kažkam langus, ar paremti savo negausiomis santaupomis pasišventusius Dievo tarnystėje žmonės, tai jūs neturite šios Dievo ugnies, šio dvasios balso gesinti savyje, savo nepaklusnumu, tingumu, abejingumu ar nenoru. Nes čia jūs, nors ir nedarote akivaizdžios nuodėmės kaip fakto, bet čia iškyla klausimas, kieno valia žmogus laiko viršesnė, savo ar Dievo. Pamenat, Jėzus Getsemanės sode, kai šventoji dvasia jį pakvietė skausmingai mirčiai už žmonijos nuodėmės ant kryžiaus, meldėsi sakydamas, Tėve, jei galima, atimk šią taurę nuo manęs, bet tebūnėtai, ne pagal mano valią, bet pagal tavo Tėvę. Taigi, kada ir mus, šventoji dvasia pakvies kokiai tarnystei, ir mums tai bus nepatogu, nemalonu ar nepriimtina, mes turime nebegesinti šventosios dvasios savyje, bet atsakyti jai lygiai tais pačiais žodžiais, kaip atsakė Jėzus. Dieve, man nesinori to daryti, aš bijau. Bet tebūnėtai, ne pagal mano norus. Ir ne pagal mano valią, bet pagal tavo. Sustiprink mane ir duok jėgos tai atlikti. Ir amen. Tai reiškia, tebūna taip. Taigi pirmosios dvi sąlygos nurodė į tai, ko mes neturime daryti šventosios dvasios atžvilgiu, kad juos neįžeidinėtume ir negesintume. Bet trečioji sąlyga nurodo į tai, ką mes turime daryti iš savo pusės, kad išlaisvintume šventosios dvasios jėgą savyje, kad leistume pilnai jai atsiskleisti ir pasireikšti per mus visą savo galybę. Kitais žodžiais, mes dar turime būti dvasios vedami. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kai mes turėsime pastoviai gerus santykius su dvasia ir juos negesinsime, tai mes pradėsime iš tikrųjų bendradarbiauti su ja. Ir mūsų pasitikėjimas Dievu, kas iki vis didės ir auks. Ir tada ateis laikas, kai Dievo dvasia galės paprašyti mūsų padaryti tai,
ko anksčiau mes niekada nemanėme galys padaryti. Tai yra, jis gali, pavyzdžiui, paprašyti mūsų, kaip Abraomo, palikti savo gyvenamą vietą ir persikelti gyventi kitur, kad liudytume ten gyvenantiems žmonėms apie Dievo meilę. Jis gali paprašyti viso mūsų turto arba sveikatos. Ar gali paprašyti atiduoti vienintelį mūsų vaiką, kad jis vyktų misionieriauti ten, kur vyksta karas, ar panašiai. Tai yra, jis gali paprašyti viso, ką mes turime. Viso, kas yra mums brangu ir vertinga. Bet prie šito mums visada verta prisiminti, kad Dievo dvasia te prašo mūsų padaryti tik dalį to, ką padarė dėl mūsų savo laikų pats Jėzus. Jis paliko dangaus turtus ir savo šlovingą padėtį, kad galėtų išgelbėti mus, nes Dievo dvasia pakvietė jį tai padaryti. Jėzus gimė nešvariame gyvulių tvarte, medinėse apipuvusiose ėdžiose ir augo tarp vargingų žmonių, niekada dėl to nesiskūsdamas, nes norėjo būti kuo artimesniu mums. Jis niekada neverkšleno dėl to, kad neturi pastovios gyvenamos vietos, kad jo kasdienis maistas yra skurdus, ar kad žmonės, kuriems jis padarė tiek gero, atsidėkoja jam piktu. Nes jis siekė gyvenime tik vieno – įvykdyti ne savo valią, bet valią to, kuris jį pasiuntė. Jono Evangelijos 5 skyriuje 30 eilutėje Jėzus pats apie tai pasakė: iš savęs aš nieko negaliu daryti. Aš teisiu, kaip girdžiu, ir mano teismas teisingas, nes aš ieškau ne savo valios, bet valios to, kuris mane yra siuntęs. Taigi ir mes, kurie trokštame gyventi pilnavertį dvasinį, pasiaukojantį Dievui ir žmonėms gyvenimą, turime būti pasiruošę sekti Dievo dvasę visur, kur tik jį mus ves. Nes mes pasitikime ją, nes mes tvirtai tikime, kad mumise jau gyvena ne mūsų senasis aš, bet Jėzus. Jo dvasė tai yra pats Dievas. Amen.